Tiesos vaisius. Elohimo žodžiai širdyje. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. 20. Tiesos vaisius. Širdies žemė. Išmesk netiesą iš savo širdies ir padaryk ją gerą dirvą, pasiek tiesos sėklą ir augindamas tiesą dink vaisių. Žemės susigrąžinimas. Raskite netiesą, kurią Biblija sako išmesti arba nedaryti, išmeskite ją iš savo širdies ir padarykite ją derlingą dirvą. Sėti tiesos sėklas. Raskite tiesą, kurią Biblija sako saugoti, ir pasiekite tiesos sėklą širdies lauke iš derlingos žemės, auginkite ją ir neškite tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Tiesos vaisius. Projektas. 1. Projektas. Išmesk. 2. Projektas. Nedaryk. 3. Projektas. Laikykis. 4. Projektas. Daryk. Ivei. Projektas. Daryk. Išmeskite melą iš savo širdies ir paverskite ją gerą žemę. Gyvenimo kelias. Apreiškimas 4:03. Hebrajams 10:20. Luko 6:30. Duok kiekvienam, kuris prašo, ir nereikalauk atgal iš to, kuris tavo atėmė. Luko 6:31. Kaip norite, kad jums žmonės darytų, taip ir jūs darykite jiems. Luko 6:35. Bet mylėkite savo priešus, darykite gerai ir skolinkite, nieko nesitikėdami. Tuomet jūsų atlygis bus didelis ir jūs būsite aukščiausiojo vaikai, nes jis maloningas ir nedėkingiesiems ir piktiesiems. Luko 6:36. Būkite gailestingi, kaip ir jūsų tėvas yra gailestingas. לוקס ונקודותיים 37. Neteiskite ir nebūsite teisiami, nesmerkite ir nebūsite pasmerkti, atleiskite ir jums bus atleista. Luko 6:38. Duokite ir jums bus duota, saiką gerą, prikimštą, sukratytą ir su kaupu duos jums į užantį. Kokiu saiku seikite, tokiu jums bus atseikėta. Luko 7:22. Tad atsakydamas jis tarė jiems, nuėję praneškite Jonui, ką matėte ir girdėjote, aklieji regi, lošieji vaikščioja, raupsuotieji apvalomi, kurtieji girdi, mirusieji prikeliami, vargšams skelbiama geroji naujiena. Luko 8:39. Grįžk namo ir papasakok, kokių didžių dalykų tau padarė Dievas. Tuomet jis nuėjo ir skelbė po visą miestą, ką Jėzus jam buvo padaręs. Luko 8:50. Tai išgirdęs, Jėzus tarė, nebijok, tik tikėk, ir ji bus išgelbėta. Luko 9:06. Jėzus jam atsakė, palik mirusiems laidoti savo numirėlius, o tu eik ir skelbk Dievo karalystę.